aišku, man visą laiką tą etiketę užkliuota, kad jis buvo mėgėjas ir dabar, reiškia, jis jau nemėgėjas, o dabar jis jau, reiškia, greit bus klasikas, kaip juokiasi draugai, reiškia, ir ten, nežinau, jau klasikas. Tai vat, mano mama pastovi, žinoma, žiūri mano filmus ir matau, kaip jinai pergyvena, ar tai bus filmas, ir visada, reiškia, tas pirmas jos klausimas, kaip profesionalaus beveik kritikos, sako, ar tas filmas, kurį darai, turi stuburą ir yra jame prasmė kažkokia, kas ir ką tai duos Lietuvai. O čia mane iš karto, reiškia, taip aš sakau, kodėl tai turi duoti Lietuvai. Nu, čia mes visada diskutuojam tą temą, kodėl, reiškia, yra tik tai šitas toks pamiravimas, tik tai yra pagrindas tam, kad kažką kurti. Ar tai duos ką nors savo šaliai, tai gali duoti ne tik šaliai, tai gali duoti būtui, gali duoti laiptinėje, nežinau. Tai, ką mes dabar filmuojam, daugiau yra tokio, kaip sakant, vaiko pasaulis ir vaiko sapnai. Ir, reiškia, dailininko, kuris egzistuoja dabartiniam laike, grįžimą į tą pasaulį. Filmo idėja, kadangi, reiškia, pats Gutauskas nėra baigęs savo viso to ciklo, jis jau yra parašęs 4 tos romanus ir, žinoma, iš to tokios didelio jo literatūrinio kūrinio kažkaip padaryti viską tai, kas būtų įdomu ir kas būtų, reiškia, tai yra jau daugiasirinis filmas. Man kažkaip jo tai, ką aš perskaičiau, mane sudomina ta tokia tema kaltės jausmo, reiškia, žmogaus, kuris, reiškia, jau lyg tai, kaip sakant, yra amžiuje, ir tai, prie ko jis prisiliečia, yra, kaip sakant, galbūt tuo metu vienaip ar kitaip, jeigu jis būtų pasielgęs kitaip, galbūt to jau dar gyvo arba jau nukeliavusio į kitą pasaulį žmogaus, reiškia, gyvenimas būtų pasisukęs kitaip. Ir va šitas toks kaltės jausmas likti davė man pagrindą, reiškia, istoriją papasakot ne taip, kaip, reiškia, buvo, sakykime, sugalvota ir aprašyta pačiam romane, o jau, reiškia, su savo tokiu santykiu į tai ką aš pasiėmiau ir kokiu literatūriniu pagrindu aš naudojus. Gerai, ponai, gerai, dabar aš atvažiuoju. Pravdai, gal tai jūs Vidai, jo, viskas tvarko. Ne, visi pasiruošę. Visi pasiruošę dirbti. Ričardai, jūs pasistengėte. Bežat, ką gali. Gerai, jūs tengėsi. Va. O Viktor, kur aš kaip su muzika? Aš prašiau, kad jis dėliau. Jo. Šampūno. Kaip pasako, jie gulis, aš vienu sužygu, Taip, galim? Taip. Taip, dėmesio. Motoras, gal geri čia dar? Gal geri? Ne,
nevažiuojam, argi nevažiuojam dar. Nevažiuojam, to. Motoras, jau. Yra. Yra. Музыка. Gali leisti. Vidai! Vidai! Saliuti. Vėl valgai. Valgai. Kūryba vieno yra, nu, man atrodo, pati maloniausia. O kinas tai yra man toks prilygsta daugiau gatvės muzikanto, reiškia, darbui, nes, reiškia, yra krūva žmonių aplinkui. Ir tu čia pat turi kažką tokio, reiškia, vietoj čia pat sukurti, tai užfiksuojama juostoje. Ir tai toks yra, nu, netgi nelabai dėkingas ir toks... Nu, aš savęs nekenčiu, kai aš filmuoju. Nes man niekad nebuvo, reiškia, pats kūrybos procesas buvo malonus. Aš suprantu, o tapytojas tapo, reiškia, jis yra užsidaręs, jisai padeda vėl, reiškia, vėl grįžta prie to savo kūrinio. O čia yra tokia savęs privartavimas ir ta tokia beprotybė, kurioje tu egzistuoji, paskui aplinkui žmonės paverti tais pačiai, toj pačioj, tokioj kažkokioj beprotystės zonoj. Ir, nu, nežinau, sakau, aš kaip sakant, dabar jau baigdamas savo 15 filmą, aš kažkaip, reiškia, visą laiką prisiminu kiekvieną darbą savo ir prisiminu, kad pats nemaloniausias būdavo šitas periodas, kai tau reikėdavo filmuoti. Paskui jau, kai tai jau gimsta, kai tai jau, reiškia, tampa kažkokiu kūriniu, lyg tai viskas susimiršta, bet, sakau, pati kūryba man niekad nebuvo malonumas. Nu tai dainuok. Nu dainuok mes. Tai tu su manim padainuok. Nu, jis pakartokit, aš tą dainą. Teka, teka, skaisti saulė. Teka, teka, skaisti saulė per girelę. Šovė, šovė, kareivėlis. Šovė, šovė, kareivėlis į lietelę. Nu, atidainuok dabar man. Nu, tad nebežinojai kas šovė. Kas? Nebetinka? Tuoj, tuoj, 5 minutės ir užėjai. Dabar užės lietaus tokie debesis. Aš dabar jisai buvo, pajudėjo dėl fokusas. Ir fokusai pajudėjo, viskas pajudėjo. Ai, žiūrėkis. Palauk, taigi pasistatysim, daugiau vaikas pasiruošė, taigi jam. Taip, dabar. Nereikia čia į krantą, kad tu plauktum, supranti? Va, taip va. Aš visą, reiškia, savo kūrybinį gyvenimą filmus darau pagal literatūrinius kūrinius. Iš dalies tai man toks kaip ir kompleksas, nes tai yra jau, tu lyg tai tampi kažkokiu antraeiliu žmogum, kuris naudojas jau sukurtų darbą, nors man atrodo, teatre kiekvienas režisierius ima jau pjesę, o ne pats kažką kur ir čia ne vienas nejaučia to komplekso. O vis tiek aš skaitau, kad kino kūrinys turi būti kūrimas pagal originalų scenarijų ir va šitokiu būdu jisai kažkaip, nu, turi kitą truputį vertę, kai jisai
yra ne literatūros ekranizacija. Tokia visą laiką man nepalieka mintis, kad ekranizavus ar motyvai sukūrus, lyg tai tu jau tampi tokiu antrarūšiu žmogum, nes tu jau kažkieno mintimis pasinaudoji. Bet dėja, aš niekad nebuvau sutikęs va tokio galbūt savo bendramžio, kuris, kaip sakykime, tokiam Abderašidovu, Mindadze tapo viso gyvenimo liktai kažkokiu bendraminčiu, reiškia. Ir kad tai būtų galima, reiškia, tapti tokio, reiškia, kažkokio, nu, sakykime, kaip Bartas, man atrodo, iš viso nerašo scenarijus, reiškia. Jam tas, kaip jis, kurie nežinau, reiškia, ir ne tai neįdomu, bet, vat, reiškia, jis išvengė šito, reiškia, ir matyt, galbūt ir jam tai nebūtina. Ir kartais kūrinyje mane sudomina, ne tai, kad ten idėja ar kas ten, mane sudomina vienas ir kitas epizodas, ir vat jis manęs nepalieka. Ir paskui pamažu atsiranda, pradedi priprasti prie kito, kas yra parašyta. Vat taip man buvo su Kafka, reiškia, aš galvojau, vat jeigu dabar man reikėtų pastatyti procesą, nu žinoma, reiškia, prasėda, atsidaro duris ir įeina du, reiškia, nepažįstami ir suima, reiškia, banko tarnautojo Jozapą K. Suima jį tiesiog lovoje. Nu, jeigu aš šitai pradėčiau filmą, galvoju, nu tai reiškia, tada jau yra iš viso, tada aš būčiau visiškas niekalas. Reiškia, tas filmas turi prasidėti kitaip, nes taip jau pripratė matyti, jeigu skaitė, kas reiškia tą kūrinį, jisai taip jau ir įsivaizduos. Vat, pirmas kadras bus. Ir aš va taip pradėjau sėdėti savo net negalvodamas, kad aš kada nors imsiu šitą. O jeigu jis kino mėgėjas, reiškia. Vat jis mėgsta kino, vat jis ateina į kino teatrą, vat jis sėdi kino teatrą, vat kokius filmus galėjo matyti Kafką 18 metais. Aha, jis galėjo matyti Čapliną, Haroldą Loidą. Jam kinas nepatiko, aš perskaičiau jo biografiją, kad jis nemėgo kino. Tai vat tas mažytis žmogelis provincijos miestelėje vaikšto į kino teatrą ir vat žiūri tuos filmus ir tie filmai kaip tampa jo dalimi, reiškia tos dramos, kurie įvyksta su jo pačiu. Man taip kažkaip patiko ta mintis ir aš dar visai negalvojau apie nieką, kad čia galima, reiškia, iš viso imtis ten ar video ir to. Man ta mintis nepaliko ir aš vat vien nuo tos idėjos, kad Jozefas K. atėjo į kino teatrą, reiškia, išsivystė į tai, kad tai tapo kino scenarium ir filmu. Taip ir, sakykim, tie patys, sakykim, Šavelio apsakymai, kurie paskui tapo filmais, jie man irgi ne patys sudomino pačią tą literatūrą ar kažkokiu, reiškia, tą mintim, kuri, o vienu ar kitu kažkokiu, va, tokiu šalutiniu galbūt, kuris dažnai paskui ir nebūna, jau ateinama laikas nebefilmuojamas tas epizodas, vardant kurio tu norėjai šitą filmą daryti, reiškia, remtis šito kūriniu. Todėl aš save neskaitau tokiu doru literatūros gerbėjų ir dorų perkelė kilnotojų iš popieriaus į ekraną. Daugiau aš galbūt save skaitau griovėjų, reiškia, ir jeigu aš tai sugriaunu, jeigu tai yra miręs autorius, žinoma, tada man lengviau, jeigu tai yra gyvas autorius, kartais mes turim tokių ir truputį grubesnį kalbą po to, kai tai tampa kino filmu, kartais, reiškia, tai yra atlaidų. Atlaidi šipsena, sakykime, kaip aputis, man taip, reiškia, padapšnojo per petį, nu, sako, gerai, nu, tu taip padarėjai, taip matėjai, taip ir taip gal ir reikia. Pirmą kartą pamatė tikrą maistą ir tikrus namus. Ir tavo tie tokie, reiškia, visi pasakojami yra toks, nu, kažkokia tokia. O, prisiminimai.
Radau gumytę. Aha, va, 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 tokį va. Žinai, tu kaip įsivaizduoji, kaip iš dokumentų yra. Prasta kaimo, jo, prasta kaimo moteriškė. A gal, žinai, gintis, nu pasako, žinai, va, iškia, lyg tai jau dalį pasako. Nu pasako, pasako, kaip ten. Gal, kad būtų duoti jai. Jo, pasako, pasako, zabilkut, kaip ten. Lūpas. Zabilkut, zabilkut. O apie ką pasako, neaišku, zabilkut, pasako, pasako, kaip. Aš neįtik, kraseliai. Stokia, prožektorius gerai stokia. Stokia stūkų. Taip, stokia. O dabar, vat, kodėl jis tau... O Pranciškau, o gal būtų ir pradai, kad ir vėl pasakau, o tada sakau, gal tu Pranciškau papasakau. Žinai, ne tik tai, jie nesvarbu, nieko pusę nesupranta, kai sako pasakau. Tai sako, gal tu Pranciškau papasakau, kaip ten... Apie pacus papasakau. Apie pacus jo papasakau. Ne, vat, ši čia Pranciškau. Aha, jo. Jo, jo, gal tu papasakau, Pranciškau, apie pacus. Tu papasakau, apie pacus. Nu, gražu, toks... Nori teksto dar biškį pasikartoti? Biskį tokio. Jo, kad būtų lengviau. Eglė, tokia, žinai, nu, tokio, nu... Simonai, tai kur einam? Paprastų dviejų kaimo moteriškių, kad... Valkyti. Tas scenarijų, kai mes jau, reiškia, turim grupė. Grupė perskaito scenarijų. Jie, reiškia, pradeda kažkaip dailininkas visi formuoti savo, ką jie turės daryti. Ir čia pat, už kelių savaičių jau pradės dirbti, jie mato, kad viso tai, ką jie skaitė, jau šito nebėra, visai yra kas kita. Tai yra iš dalies labai sunku. Prasėda kažkokie tokie netgi, kaip sakant, aiškinimėsi, tai gal man tada nereikia šito daryti, šito nebus. Nes mano fantazija, sakykime, galbūt aš neturiu, kaip sakant, tokio, nu, būdingų bruožų režisierių, kurias turi turėti profesionalus režisierius, mane gelbėja mano fantazija, supranti, visose situacijose. Man, reiškia, kažkokie, nu, netgi nuo aktoriaus ateimo, jeigu ateina va, toks, ar, o ne kitoks aktorius, man tada norisi, matau, kai jis įdomiai pradeda mano pasiūlytą, reiškia, vieną ar kitą sceną vaidinti, man tada norisi jam dauginti sceną, aš jam pradedu kurti atskirą biografiją, tada griūna tapi. O čia prasideda didysis griovimas, kuris kartais finale arba tampa filmu, arba kartais, reiškia, jisai tiek sugriaunamas, kad paskui man jau sunku sustatyti, kaip sakant, tuos pagrindinius atramos taškus, kurie turėtų tapti kažkokiu tokiu, nu, sakykime, užbaigtų filmų turinčių siužetą, pradžią, pabaigą. Va čia yra mano bėda ir mano liktai laimė. Va šitaip, reiškia, pačiam čia pat turint, ar tai būtų mano parašytas scenarius, ar tai būdavo Žalakevičius, aš jį sugriaudau ir, kaip jis sakydavo, kas tave pasamdė, kad tu sunaikintų mano scenarių. Tai yra, nu, galbūt mano toks, nu, taip aš įsivaizduoju, kad kas parašyta, aš jau nebegaliu, man jau nebeįdomu, jeigu tai yra užfiksuota popieriu. Reiškia, tai turi būti kažkaip kitaip, negu tai jau, reiškia, mes įsivaizduojam, kad šitai bus. Ir vat šitas mano toks vat darbo stilius, jis yra iš dalies varginantis ir grupiai, varginantis man pačiam, nu, bet iš dalies jis man yra įdomus, nes atsiranda labai nelauktų ir įdomių dalykų, kurie pavirsta scenam, kur net įdomu ir patiem aktoriam, paskui, kai jie netikėtai pasiruošia vienam, lyg tai pakliūna visai kitą situaciją. Ir tada būna tokios netikėtos improvizacijos, kurios galbūt, reiškia, sunku įgyvendinti, ilgai sėdint prie stalo ir aptarinėjant vieną ar kitą epizodą. Sakau, lygiai tas pats. Tu būtum grįžęs, ką tu nebėjai. Nu, nežinau, vat ką sakau, blogai gal sakau, paima ir pabučiuoja į tą ranką. Ką? Jo, nu, nežinau, ką tai reiškia. Nai. Aš? Supranti, vat tam, nes, nu, čia jie juos šildo, atnori atšildyti nuo šiaurės. Svai matau, kad trinė ir sako, pasko. Toks ta, nu... Kaip vaikui, kaip mažam nebėjai. Nu, jo, kaip šie atšildyti norėdama. Ir ta taip atsitraukia, nu, supranti, lyg tai... Vat tokia kažkokia detalė, jo. Jeigu galėtumėt, vat tokia nusiūlo. Galima vėl. Taip, dėmesio. Pradedam.
Šitą galėčiau. Vakaras. Valgykit. Valgykit, valgykit gerai, kad sugrįžot, neusibuvot. Pakeitėte, Pranciško trivedu. Ja, beriu ir niekaip neįveriu. Ir siūlą patį ploniausią dvorą tinklį pasirenku ir nepataikau. Lietėta, lietėtas apiltukį. Ašilus rankutės ir siūlas pats lys jadas. Matysi jau. Žinai, ten rusai gyri žmonės. O kartai įsikeis net ir už savus gėlės. Iš kitos pusės vėlgi yra tokia, nu, kad kaip ir laimė, kad kartais, kai tu dirbi, yra šalia žmogus, kuris, sakykime, vat, visai nesenai buvo vienas epizodas, kai vaikai vaidino ir aš matau, kad nieko nepavyksta, niekaip nepavyksta jos priversti padaryti tai, ko tu nori. Ir tu jau pasiruošęs, kaip sakant, viską sustabdyti, užbaigti pamainą ir grįžti atgal namo ir, reiškia, užsidaryti ir nusispjauti. Ir ateina tas žmogus ir staiga tave atitraukia į šalį, sako, duok man pabandyti, aš tau padėsiu. Ir būna momentų, kai, reiškia, tas žmogus, matau, yra visiškai krizinė situacija ir tada ateina tas antrasis kvėpavimas tau ir tu jį bandai nuraminti, sustabdyti ir susikaupti ir galbūt susėdus kartu pagalvoti, o kaip išėti iš šitos situacijos. Vat, supranti, kai yra toks vat bendravimas, kai tu supranti, kad tau tada padėjo, bet tu kitoj situacijai gali padėti ten žmogui, vat tada supranti, tas buvimas kartu, reiškia, šitam bendram katile, tada turi kažkokią prasmę, nes daugeliu atveju, kai atsimeni, sakykim, po vat, kažkokios žmonos sėkmės, tu prisimeni vat tą krizę, kurioje jinai buvo ir galbūt tavo kažkoks žodis ar tavo idėja jai padėjo. Supranti, kad vat tai yra kažkokia, nu, bendras reikalas, kuriuo tu gyveni ne tik tai, kaip sakant, virdamas pietus ar augindamas vaikus, kad mes tada stiprus būdami kartu, reiškia. Vat šitas yra, tas supratimas yra didelis kažkoks malonumas ir atperka tą vadinamą tokia beprasmybė, kurią tu užsimi vietoj to, kad užsimtum galbūt netgi rimtesnis dalykas, va tas vienas kito kankinimas, vienas kito kamantinėjimas ir bandymas, reiškia, prie pietų stalo ar ten, reiškia, kitoj vietoj visą laiką kalbėti apie vieną ir tą patį, apie kūrybą, kai vaikai nusisako, sako, galim šiandien pabūti be jūsų pokalbių apie savo darbą, pabūkite ir pažiūrėkite į mūsų, reiškia. Ir va tada save kažkaip sustabda ir supranti, kad taip, šalia auga žmonės, kurios visiškai nedomina mūsų darbas, kurie turi savo interesus ir kad galbūt tas pasaulis gali labai greit praeiti pro šalį ir tie žmonės greit nusisuks nuo mūsų ir gyvens jau savo gyvenimą. Ir galbūt mes va šitaip, būdami, ėsdami vienas kitą, greuždami vienas kitą ir tai imituodami, kad mes čia užsimam kūrybą, o ne kažkokiais paprasčiausiais, reiškia, sakykime, būtiniais dalykais, galbūt mes galim prarasti tuos žmonės, kurie yra šalia mūsų. Vat yra daug, daug tokių, kaip sakant, gražių ir tokių pavojingų spalvų, kai dirbi kartu vieną ir bendrą darbą. Ir vienas kitą, vat šitokiu būdu, ir papildai, ir iš dalies, reiškia, naikiniai. Thank you.
Galim? Dėmesio motoras. Tada, kai jie ateina čia, motina pasako, Emilija, eik namo. Ir tada jinai tik tai sugrįžta. Ir tada jie... Vaikai, dar kartą padarom vieną kartą. Dar kartą padarom. Aš... O kur jums kalbėti? Kamerą tada? O man sakyti, jinai nabilamo kanalą. Paskui. Paskiau jo. O kai, jeigu aš pašauksiu pradžio, žiūrėkis, jinai pažiūrėsime. Emilija, Rūta, tu eidama čia, aš pašauksiu. Emilija? Aš matyt nelabai keičiuosi, aš vis tiek galbūt mano tokia yra, kaip sakant, laiminga tokia, nu, pati akimirka yra tai, kad aš praktiškai vieną didelį filmą darau, iš jų visų, nuskaitykim, pradėkim nuo amžinosios šviesos, tai yra vienas didelis filmas ir aš nelabai blaškiausi kažkur į šalis, nedariau kažkokių tokių dalykų, kurie man būtų svetimi. Ir tas nauja yra tik tai, turbūt tai, kad... Vat kai mes dar kalbėjom pirmą kartą, tai buvo dar toks, kaip sakant, dabar, kai aš jau esu beveik užbaigęs filmavimą, aš dabar jau nebesigaliu, kad aš filmavau, nes pirmom dienom ir pirmaisiais savaitėm man atrodė, kaip aš padarysiu, kaip čia, kuo čia baigsis, ar čia iš viso nėra klaida, kad aš darau šitą ar ne kitą, reiškia, projektą. Dabar, kai tai jau lygtai viskas atvarkta, jau, kaip sakant, yra kažkoks galimas rezultatas, kuris vėlgi daugiausia priklauso nuo manęs, kaip susimontuos tas filmas, kas iš jo, kas pavyks, kas nepavyks, nes yra dabar didžiuliai kilometrai medžiagos ir žinoma dabar nuo manęs ir nuo montažo režisierės, montažininkės priklauso, kaip mes susitvarkysim su tai, ką mes... Dirbom, tai vat yra tas nugalėjimas savęs kiekvieną kartą, vat ir yra tas toksai turbūt ieškojimas to naujo ir atradimas naujo, kad tu dar kartą liktai kažką savo įrodyti. Pirmiausia, savo įrodinėjai, paskui galbūt kažką kitam.